Šią savaitę Vilniaus Lietuvos ryto krepšininkai susirinko į pirmąją stovyklą Prienuose bei Birštone. Čia visas dėmesys bus skiriamas fiziniam pasirengimui, o darbas pradėjo vykti jau nuo pat pirmosios minutės. Trečia diena, treniruočių stovykloje ir kaip vertina žaidėjus, kas klauso, kas neklauso, kokios nuotaikos? Ši stovykla fizinio rengimo stovykla ir daugiau dėmesio skiriam fiziniam galiom. Fizinio rengimo treneris Evaldas daug laiko praleidžia ir su svarščiais ir stadione. Aišku, žiūrim visokias gynybinės sistemas, kiek galim įterpiam krepšinio, bet šiuo metu koncentruojamės ant fizinio pasirengimo. Aikštėje pirmas įspūdis, ar kažkoks yra, ar ta vizija jūsų realizuojasi bendrame, na, ką jūs įsivaizdavote? Taip, nėra blogai, kadangi daug dalykų naujiems žaidėjams yra nauji, bet nereikia kartuoti po du kartų. Manau, kad visi turi neblogą krepšinišką IQ. Aišku, mes ir orientavomės į tokius žaidėjus. Yra daug lengviau dirbti, turim porą jaunų žaidėjų, kuriem reikia daugiau stabdyti ir daugiau skirti laiko, išaiškinti, kaip situacija, kaip dabar viskas rutuluojasi, esu patenkintas. Aišku, dar nebuvo varžybų, o šiuo metu viskas kaip ir vyksta pagal planą.